Addicted to you, hooked on your love, like a powerful drug, I can't get enough of, lost in your eyes, drowning in blue, out of control, what can I do? Labas vakaras visiems! Man iš tikrųjų truputį širdis srūva krauju. Paskutinis vakaras, paskutinis šou. Nors ta kartėlio, tas prieskonis iš tikrųjų yra gana saldus. Nes pagaliau paskutinis vakaras, pagaliau apdovanojimai, pagaliau šou ringa finalas. Praėjo 3 neįtikėtinai gražūs vakarai. Mes su vaikais užkulisiuose taip susibendravom, vienas kitą palaikėm, dalinomės įspūdžiais, jaučiau vaikų jaudulį, po kiekvieno vakaro jaučiau jų džiaugsmą ir euforiją. Ir iš tikrųjų dabar ore tvyro toks malonus jausmas to finalo, tos pabaigos, kada mes jau viską užbaigsime ir kada galėsime džiaugti šio gražaus projekto vaisiais. Ir man labai džiugu, jog šis projektas turės labai gerą ateitį. Aš labai tikiu ir žinau, kad kitais metais jis tikrai vėl bus. Aš tikiu, kad jis bus dar geresnis, dar profesionalesnis, nes prie šio projekto dirba patys nuostabiausi savo srities profesionalai. O profesionalai gyvena čia, Kupiškio kultūros centre. Tad, mėlėjai, negalėkite mums aplodismentų, mes labai jų norime išgirsti. Ačiū. Na, aišku, negalim susižerti visų laurų, nes vis dėlto viskas vyksta dėl mūsų nuostabiųjų, gražiųjų, jaunųjų šokėjų. Tad šokėjai, pasiruoškite, lai prasideda paskutinysis, pats gražiausias šokių ringo paradas. Ir kviečiu pirmąją porą, 004 Pijus Gudonis ir Ainė Jakubkaitė. La noche pa' mí no es de otro. Te voy a colgar, ya no hay vuelta atrás. Si me llamas, no respondo. Tira
sea porque te toca a ti perder. Yo aquí ya sé, pero tu aim. Miro porque me toca a mí otra vez. Antrieji pora 006. Nikita Zimin ir Viltė Jakubkaitė. Kokia įtampa. Net aš įsitempiau, jau galvoju, kur man reikės trauktis, nes vietos nebėra, nes šitiek daug apdovanojimų. Laimiai muzika nutilo. Dabar į sceną kviečiu porą 003. Haroldą Žalneriūną ir Kamilę Gerasamavaitę. Toliau į sceną kviečiu porą 002, Emilijų Beinorą ir Nikolę Lupeikytę. Taip, klausome žodis Irinai. Labas vakaras. Dabar turėtų pasirodyti pora, bet berniukas susirgo. Ir gaila, šiandien nebus šitos paros, Jakubas ir Adrija. Taip, iš tikrųjų, Jakubai, jeigu tu mus stebi per šią tiesioginę transliaciją, linkėjimai tau, Jakubai, sveik greičiau ir būtinai susitikime kitais metais. Tad šiandien taip pat pasirodys 8 poros. Taigi, toliau kviečiu, kurie penktieji pasirodys, tai pora 007, Giedrius Kareiva ir Urtė Baltakytė. Kviečiu į sceną porą 009, Pijus Gudonis ir Urtė Aleksandravičiūtė. You promised the world and I fell for it. I put you first and you adore it. Set fire to my forest and you let it burn. Pora 005, Vytas Jakšys ir Luka Gronskytė. Hey,
Taip, mėlyjei, tikrai įsidėsikite kuo plačiau scenoje, kad visi jūs gerai ir aiškiai matytų. Norime pasigerėti jumis paskutinį šį vakarą ir paskutinieji į sceną keliaujant pora 001 Benediktas Žiogas ir Ūla Aleksandravičiūtė. Norėčiau pradėti nuo padėkų. Iš tikrųjų, pats gražiausias žodis yra ačiū, o jo niekada nebus per daug. Ir pats didžiausias, pats, manau, nuoširdžiausias ačiū keliauja Vyteniui Jackūnui už choreografiją, už šių gražių porų paruošimą, už jo vargą, už jo trūsą, už įkvėpimą. Tad garsus aplodismentai Vyteniui ir vaikai, žinoma, jūsų padėka jam. Iš tikrųjų, gaila, bet dėl tam tikrų priežasčių Vytenis negalėjo dalyvauti šiandien čia su mumis, bet mes jam esame padėkoję, jau spėjom ir padėkos raštą teikti, ir dovanas, ir tikrai jisai neliko pamirštas, ir jo didelis darbas yra tikrai priimtas. Taip, ir mes jį esam už jį labai dėkingi. Ir dar kartelį aš norėčiau galbūt dar padėkoti mūsų ištikimajam žiūrovui, kuris buvo su mumis visus šios renginius. Teveliai, seneliai, sesės, broliai ir visi tie, kurie atėjo gerėtis ir grožėtis šiuo nuostabiu projektu. Taigi mes be jūsų būtume tik tais vieni, o jūs esate mūsų širdis, esate ta, ką jūs spinduliuojate mums atgal ir mes tuo ir esame gyvi. Ačiū jums, mėla žiūrovė. Poros yra labai kovingai nusiteikusios. Šiandien yra paskutinysis vakaras, kada viskas įsispręs ir viskas bus aišku. Bus sudėlioti visi taškai ant i. Pačios poros net nežino, kas jų laukia. Juk žinote, mūsų projektas tikrai intriguojantis ir verta laukti šių gražių vaikų pasirodymų. Ir jie yra tam, kad šiandien parodytų viską, ką moka geriausiai. Tad ačiū jums, mėly šokėjai, ir eikite, ruoškitės, susikaupkite ir kviesiu to jūs pabiškį į sceną. Tad dar kartelį gražus šių jaunų žmonių paradas. O kaipgi be mūsų ekspertų, galvoja, sėdi mūsų garbingieji ekspertai, na va, apie mus nei žodelio nepasakė. Tikrai jūsų nepamiršome ir žodį noriu perduoti ir Minai. Tikrai taip, Domilė. O kaipgi šokių ringas be ekspertų. Labas vakaras visiems. Labai džiaugiuosi su jumis, besisveikindama dar kartą, nors ir liūdna, nes tai jau paskutinis šio šou vakaras. Ir tradiciškai labai noriu palinkėti šokėjams jaudulio. Dabar pasakysiu, kodėl. Galbūt šiek tiek nostalgiškai nuskambės, bet dar tais laikais, kai buvau studentė, man vienas teatro dėstytojas pasakė, jeigu tu lipi į sceną ir nejauti jaudulio, reiškia du dalykus, bet abu dalykai yra blogi. Tai pirma, arba tu jau nebeturi kur tobulėti, nes visiškai nebesijaudini, arba tu tiesiog per daug savimi pasitikė. Tai irgi nėra gerai. Taip kad, mėly šokėjai, linkiu jums jaudulio, to tikro sceniško jaudulio, kuris verčia pasitemti. O jūs, mėly žiūrovai, gerbiami ekspertai, gražių šokių, negailėkit jiem aplodismentų, palaikom šokėjus!
Ir tesdama šio vakaro tradiciją, padirbėsiu šiandien su ekspertais, pabaigsime mes šį nuostabų vakarą. Tik tai balsuodami mes šiandien nekomentuosime, todėl kad savo gražius žodžius mes jau atidavėme ankstesniuose renginiuose. Taip, kad pasitikriname gerbėmėjai mūsų švieselės, mūsų balsus, įsijungiame, parodome visiems žiūrovam, kad švieselės tikrai veikia, mūsų balsai bus suskaičiuoti. Labai ačiū, taip tikrai visi veikia. Ir kadangi šiandien yra finalinis šou vakaras šokių ringo, mūsų ekspertų šiandien yra daugiausia, mūsų netgi 17. Oho. Ir dar trumpai apie šio vakaro balsavimą. Poros varžysis tarpusavyje arba bus numeris po vieną. Jeigu poros varžosi tarpusavyje, reiškia, jie kovoja dėl tam tikros nominacijos. Taigi jūs turėsite įsirinkti tik vieną favoritą, reiškia, jūs galėsite balsuoti tik vieną kartą ir tik už vieną porą. Jeigu tai bus dvikova. Jeigu pora šoka vieną kartą, tai jūs tada jau galvojate, ar duosite savo balą, ar neduosite, ar jums patiko, ar jūs palėte, ar nepalėte. Tada jau vėl vyks visas bendras balsavimas. Taigi, manau, tikrai nieko nepamiršau. Šiandien taip pat bus daug įspūdžių, bus daug naujienų. Nenumaldomas tiesiog yra mano noras greičiau pamatyti numerius, pasirodymus, intrigas. Bet, jau kaip tikriausiai pastebėjote, mes šį vakarą turime svečių. Tai žavusios ugnės šokėjos. Ir aš jas norėsiu pakviesti dar kartelį į sceną. Atsiprašau, pasirodė, kad šakėjai dar nepasiruošė. Tai tada pakvieskime į sceną vadovę šokių studijos. Taip. Taigi mes jau, kadangi stovim šalia, tai va, ir žaisime drauge, kad būtų drąsiau. Ir noriu pastatyti jums Ugnės kolektyvo vadovę, tai yra Ugnė Goštautienė. Aplaudismentai šiai nuostabiai moteriai. Ir kad nepaleis jūsų tuščiomis, mes turime jums dovanų. Taip, aš bandysiu. Tai yra mūsų kultūros centro direktorės padėkos raštas. Ačiū Jums labai, kad Jūs atvykote pas mus į svečius. Ir štai dar mažos dovanėlės, kurios stiprina draugystę. Labai lauksime Jūsų sekančiose mūsų renginiuose. Ačiū Jums. Na ir žinoma, mes dar tikrai pamatysime tas nuostabias merginas. Tik tai reikės truputį palaukti. Na, o jau kad aš jau vėl čia esu scenoje, na ir pradėkime tą mūsų šokių ringą. Aš matau, yra daug labai vokų. Tai aš manau, pirmiausia, pabandysiu, galbūt traukime žaviausią porą. Štai yra vokelis, vokelėje yra užrašyti vaikų vardai. Man net pačiai smalsu, kasgi pirmieji pasirodys mūsų šiame šokių ringę, sakingas momentas, jaučiuosi kaip ir Oskarų nominacijų teikimą, iš tikrųjų labai didi momentas. Ir dabar, tikiuosi, mane išgirs ir yra pasiruošę Pijus Gudonis ir Urtė Aleksandravičiūtė, bei Emilijus Beinorės ir Nikolė Lupeikytė. Kviečiu jūs vaikai į sceną. Tikrųjų intrigos verda, mes esam tokiame netikėtume, kad net patys vaikai nežino, kada bus pakviesti į sceną. Ar tikit arčiau manęs? Jau mes esame susipažinę, tikrai manęs jau nebebijote, kai galbūt pirmą vakarą. Ir štai yra du pasirinkimai. Galbūt pradėkime nuo Nikolės, išsitrauk vieną. Jums liks šitas. Ir dabar galbūt yra drąsesnė pora, kurią norėtų pradėti.
Gerai, Emilijus tvirtu balsu pasakė, mes galime. Ir štai pirmoji intriga. Šio viso vakaro tema yra kino filmų garso takeliai. Tad skambės pačių gražiausių filmų, pačios gražiausios melodijos. Vaikai, galima prieiti va truputį arčiau, kad jūs matytumėt ekraną ir galėtumėt pasiklausyti kartu su mumis jūsų užduoties. Ir pirmoji Emilijo ir Nikolės užduotis yra filmas Best 60s Dancer Boy Ever. Filmas 1963. Dabar žiūrėsime ištrauką. Na, laiko turėjote apmąstymams, ar ne, jau galvojot, koks jūs šokis, jau susidėliojot, pasiruošę? Pasiruošę, gerai, prašome į scenos vidurį, muzika. Ačiū. Puikiai. Vaikučiai, pasistengit, kad jūsų šokis atitiktų filmo energetiką ir charakterio. Gerai? Na, matote, tikrai mūsų Irina nori iš vaikų ištraukti paskutinės jėgas, nes kadangi yra paskutinis vakaras ir jūs turite tikrai pasistengti. Na ir dabar Pijus bei Urtė ir filmas su Rita Šovart. 1956 metų. Pažiūrėkime, koks tai filmas. Dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more, like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Pasiruošę? Gerai, scena jūsų. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. All the dancers may be on the floor, boy, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. And I can hear the sound of violins long before it begins. Šaunuoliai, kviečiu abi poras arčiau į scenos vidurį. Iš tikrųjų, mačiau labai žavės vaikų šypsenas, labai žaviai šypsojasi Urtė, tokia koketiška šypsena, tikrai pritaikė pagal muziką. Nikolė su Emiliu tikrai irgi neatsiliko, žavėjai mūsų šokėjai.
Dabar taip ekspertų darbas, įsirinkti vieną porą, kurie jums patiko labiau ir balsuoti tik vieną kartą. Taigi, prašau, Emilija ir Nikolė, ženkite į priekį. Laikas balsuoti. Taip, šešios širdelės, šešios švieselės užsidegė. Ačiū jums. Ir Pijus ir Urtė. Laikas balsuoti. A, 17 komisijos narių yra iš viso, tai jeigu aš teisingai suskaičiavau, turėtų būti 11 švieselių. Ar aš suskaičiuoju teisingai? Aš suskaičiuoju 9. 9. 10. Aš matau 10, tai reiškia, vienas balsas tikriausiai susilaikė. Irina, ar mes galime padaryti kaip tokiame konkurse susilaikymą? Vienas balsas skirtumas jau užtenka. Gerai. Ačiū jums, dar jūsų laukia dar vienas pasirodymas. Dabar galite eiti palisėti, nubraukti prakaitą, nes tikrai vaikai nusėtė rasos lašeliais. Na, iš tikrųjų, šie iššūkiai parodo vaikų drąsą, vaikų mokėjimą susidoroti su situacija ir mane tai labai žavė, nes iš tikrųjų šis darbas, ar ne, mūsų scenos žmonių yra nenumaldomai sudėtingas, ypač kai dar tokios intrigos verda, kai dar reikia susiorientuoti muziką, įsijausti ir išpildyti viską, ko prašo renginio organizatoriai. Nieko nelaukos, aš noriu dar vieno vokelio. Ir dabar artistiškiausia pora. Štai. Pažiūrėkime, kas šiame vokelyje slepiasi ir kurios poros ateis pas mus. Taigi, kviečiu į sceną Benediktą Žiogą ir Ulą Aleksandravičiūtę. Giedrių Kareivą bei Urtę Baltakytę. Taigi ir šiai artistiškiausiai porai rinkimuose yra štai tokia užduotis. Filmas Agentas Johnny English 3.0. Tai yra filmas su Sofija Loren. Prašome arčiau, vaikai, kad jūs galėtume taip pat pamatyti užduotį. Iš pradžių parinkit, kas pirmas, kas antras. Taip, kurie norėsite pirmieji pradėti, kurie jausite drąsiau. Benediktas, manau, ir Ula, ar ne? Tai žavėjai, drąsėjai. Na, pasižiūrėkime, kokia užduotis. Taigi, dar kartą, vaikai, jums priminsiu, kad jūsų užduotis yra papirkti ekspertus, jų širdis, kad jos užsidegtų ir mes pamatytume, kaip šviečia jų krūtinės. Tad nepamirškite šipsotis, žiūrėti jiems tiesiai į akis ir papirkti savo žavumu ir mylimu. Tad Benediktai ir Ula pirmieji, prašome į scenos vidurį. Atsiprašau, vaikučiai, jums per greitai išeina? Jūs šokate dvigubai lėčiau. Ar paleisti tą ritmą? Gerai, jūs pagalvokit, Giedrius, šitą muziką tiktų jums?
Pagal ritmą. Jūs tada palaukit, vaikučiai, palaukit, šonė, palaukit. Eikšit pas mane, Benediktai. Pažiūrėkit, jūs trupučiuką susijaudinate. Va, nieko, dar susikaups. Tempas labai geras turėtų būti. Uh-huh. Viskas tvarkoju. Plojimai. Šaunuoliai. Pasirašėt, susikaupėt. Gerai, gerai, bandykime dar kartelį. Tinka šitas ritmas, ar galim lėčiau pastatyti? Tinka, aš manau, susikaups vaikai. Gerai. Tikrai, jie jau dabar pasiruošę. Bravo. Šaunuoliai. Batareika baigėsi. Einam į vidurį visi. Aha, štai poras, taip gražiai įsirikavo. Iš tikrųjų, prakaitas išmušė vien žiūrėt į vaikus, koks greitas džiaivas buvo. Ar labai pavargot? Aš tikiu, žinokit, aš tikrai pavargu net žiūrėti, o jums tai tikriausiai tikrai iš kojų išvertė. Na ir vėl gerbėmėjai ekspertai, manau, jūs esate jau pasiruošę, nusprendę. Ir duokime pirmąjį žodį Giedriui ir Urtei. Į priekį gerai užėkite, šaunuoliai, kad jūs visi matytų gražiai, šaunuoliai. 8, 9. Taip visus pamačiau, 9 balai, šaunuoliai. Ir Ula, ir Benediktas. Taip. Irgi 8 suskaičiavau, tikriausiai nesuklydau, bet tikriausiai turėtų būti kaip ir mažiau, ar ne? Jeigu mano matematiniai gebėjimai neapgauna, dar kartelį perskaičiuosiu. 8, aha, bet gaunasi, kad lygiosios. Tai žinokit, reikės dar iš naujo balsuoti, nes mes lygiųjų negalim palikti. 9 buvo, ar teisingai? Irina, padėkite man. Buvo 9 ir 8, čia teisingai, viskas užtenka. Viskas bendrom jėgom. Mes labai norime, kad viskas būtų sąžininga, kad vaikai tikrai gautų tai, ko yra nusipelnę. Šaunuoliai, iš tikrųjų, jums pakliuvo labai sunki užduotis, bet jūs su jie susidorojate ir tai padarė jūs dar geresnį šokėjais. Ačiū jums. Ir vėl keliauju prie šio gražaus trofėjų pakilos. Ir dabar profesionaliausia pora. Štai. Nežaviausia, prašom. Taip, klausu.
Kokią norėsite, Irina, aš pagal jūs būtinai padarysiu. Pagal scenariją, prašau. Elegantiškiausia, tada paimsime. Elegantiškiausia. Na, aš žinot, iš karto noriu prie profesionalų, taip jaudinuosi šį vakarą, iš tikrųjų karštis mūšo ir mane, jaučiu vaikų jaudulį, jaučiu, kaip jie nori laimėti šį projektą. Ir labai gražu tas vaikiškas entuziazmas. Taigi ir dabar keliauja elegantiškiausia pora, tai bus Pijus Gudonis ir ją Ainė Jakubkaitė. Ir kadangi turėjo su jumis būti Jokūbas ir Adrija, tai jūs šioje nominacijoje vis tiek turėsite atlikti užduotį. Ir štai aš paskaitysiu, kokia jinai yra. Filmas Meilė choleros metu, 2007 metų filmas. Pažiūrėkime jūsų užduotį. Atsiprašau, galima pakelti apyrankį nuo parkėto? Por tenerte un segundo, alejados del mundo y cerquita de mí. Ay, mi bien, como el río Magdalena. Taigi, ar pasiruošę? Susikaupėte? Gerai, jūsų scena. Galima čiučiut apie filmą? Mes nieko nepamatėm. Būtinai, bet manau, dabar vaikai labai jadinasi, nori atlikti šokę. Aš tarp ne, kėdėsiu. Jie turi suprasti, apie ką jie šoka. Gerai. Mes žinome, bendradarbiaujame, matote, tiesiog puikiai vyksta. Ir dabar, žodžiu, vaikai, šitas filmas yra apie taip, apie meilę, kuri sustiko du labai jauni žmonės, bet tuo metu jie negalėjo kartu gyventi ir mylėti vienas kito. Na, žinote, tėtė neleido, mama nenorėjo, vienas turtingas, kitas dėja netoks ir štai meilė jų neįsipildė. Ir ta pora vėl susitiko po daugelio metų kartu ir jie tik tada galėjo vėl būti kartu. Bet, kad jiems niekas netrukdytų, vaikinas, jau tada jau subrendęs vyras, paskelbė pandemiją laive, kad niekas jiems netrukdytų ir tai primena dabartinį mūsų situaciją, kai yra karantinas, ar ne, ir niekas nieko negali bendrauti, visi vieni kitų bijom ir vengiam. Ir štai kaip jūs irgi buvote uždaryti studijų savo choreografijos studijoje su mokytoju Viteniu, irgi iš jos negalėjote išeiti niekada, buvote visada kartu. Taip, ar ne, jūs tik ir gyvenote, na, tikriausiai. Taigi, ir šis šokis ir yra apie tai, šis filmas būtent apie tą meilę, kuri po daug metų išsipildė. Tad labai kviečiu pabandyti atskleisti tą meilę. Įsivaizduokite save, kai būsite labai labai seni, koks 50 metų, ir tada, kaip jūs jausitės vėl kartu susitikę. Gerai? Gerai. Que no haría yo por ti, por tenerte un segundo, alejados del mundo y cerquita de mí. Ay, mi bien, como el río Magdalena, que se funda en la arena del mar, quiero fundirme yo en ti. Hay amores que se vuelven resistentes a los daños, como el vino que mejora con los años. Así crece lo que siento yo por ti. Hay amores que se esperan al invierno y florecer, y en las noches del otoño reverdecer, tal como el amor que siento yo por ti. Šumali, kokia graži rumba. Laukiame jūsų širdelių, mėly ekspertai.
Taip, ar visi jau visi nusprendėte? Aš dabar bandau suskaičiuoti greitai balus. Jeigu manęs akis neapgauna, 14 balų. Ačiū Jums, šaunuoliai. Na ir dabar laikas profesionaliausiai porai išrinkti, kuriegi bus dabar ir kovos dėl šios nominacijos. Taigi kviečiu į sceną Haroldą Žalneriūną ir Kamilę Gerasamovaitę, bei Nikitą Žemyną. Ir štai ir Nikita Zimin bei Viltė Jakubkaitė. Jums, mėlėjai, taip pat yra intriga, kurią jūs patys išsirinksite savo rankomis. Tai nežinau, džentelmenai galbūt nori šį kartą bandyti laimę. Gerai, Jakubas pirmasis. Na, jau kad tu ištraukiai pirmąjį lapelį, tai duok, pasižiūrėsim tavo užduotį. Ir štai, filmas Kabaret. Su Laize Minelė pažiūrėkime ištrauka. Matote, yra labai artistiška daina. Tai, mėlėjai, kad išpildyti visus Irinos įgaidžius, jūs turėsite išpildyti tas tarpelius, tuos visus pasipurtimus, tad būkite labai, improvizuokite ir elkitės, kaip muzika jūs neša. Tai atprašau jūs į sceną. Tikrai ne mano, tikrai muzikas. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. A mark, a yen, a buck or a pound, a mark, a yen, a buck or a pound. This world that makes the world go around, that clinking, clanking sound, it makes the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich and alone and you need a companion, you can ring ting-a-ling for some mate. If you happen to be rich and you find you are left by your lover and you moan and you go and fight a lot, you can take it on the chin, call a cab and begin to recover on your 14-carat yacht. What? Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes the go round, but sad we both are sure on being poor. Na, įdomu, ar ši daina bus pranašiška ir ta mani mani atneš jums tikrų mani mani. Dabar kviečiu į vidurį, tai dar ne vidurį, dar žino, pirmą pamatykime Nikitos ir Viltės užduotį. Susikopėte, nusiteikėte, gerai, scena jūsų. Fueron caminando tu pané de bailar, tacones.
Na, ne veltui ši nominacija yra profesionaliausia pora. Niekur nepabėkite, prašome į vidurį abi šias žavingas poras. Jūs net nematėte, kokių skvarbių žvilgsnių Nikita praėjo pro Haroldą. Tiesiog jautėsi kova tarp vyrų. Net man šiurpas nuėjo, galvoju, tikiuosi, netapsi šokis į pasadoblį. Tarp dviejų vyrų. Taigi, jūsų laikas dabar yra nuspręsti, ekspertai, kuri pora jums yra labiausiai arčiau širdies. Ir pirmieji, kadangi pasirodė Haroldas ir taip, ir Viltė, Jėzus, atsiprašau, Haroldas ir Kamilė, taip. Jūsų balsai Haroldui ir Kamilei. 5 švieselės, šaunuoliai ir Nikita bei Viltė. Ir štai balsai pasiskirti taip, jog dauguma nubalsavot, jog Nikita ir Viltė šioje nominacijoje yra geresni. Štaigi balsai. 14 balsų, bet man atrodo, kad truputį kažkas neišjungia. Išjungit, kas už pirmą porą balsavo. Aha, išjungiam švieselės ir dar kartelį įjungiame už Nikitą ir Viltę. Visi išjungite. Gerai, o dabar įjungite, kas norite balsuoti už Nikitą ir Viltę. Ir dar kartelį paskaičiuosime. 10. Dabar suskaičiuoju, jeigu teisingai viskas yra. Ačiū. 11. Taip, 11. Gerai. Ačiū jums, šunueliai. Gražus, grakštus, jauni. Yra ko pavydėti. Dabar norime dar vieną nominaciją atidaryti ir pažiūrėti, kas yra šioje. Taigi, Nikitai neteks atsipūsti. Nikita Zimin, vėl kviečiu tave į sceną, bei Emilijų Beinorą. Nominacija Misteris X. Nenuspėjamas tas mūsų šokas. Nominacija geriausias aktorius. Šitie du berniukai parodė labai savo artistiškumą per visas 4 vakarus. Taigi, už tai, kad jūs esate labai artistiški, tai jums dar kartelį pasirodyti reikės. Žinote, mūsų apdovanojimai yra neįprasti. Iššūkiai po iššūkio. Aš manau, po tokio inirtingo vakaro reikės jums atostogų, ar ne? Pritarėt man. Na, taigi, užsimerkite ir bandykite traukti, kuris kurį. Aha, ir kuris pirmasis. Aš manau, tokime Nikitai atsikvėpti, ar ne, jis ką tik po šokio, galbūt Emilis pirmas galės. Ir Emilio yra filmas Šokiai be taisyklių, 1992 metų filmas. Rimties vyrukai. Žuomena tokia miglota, Emilė, aš sutinku, bet nuskambės muzika ir manau, tu ją pajausi. Tu tikrai esi labai artistiškas, manau, tikrai gali pasinaudoti savo muzikiniais visais gebėjimais, žinoma savo energiją ir savo charizmą. Tad į scenos vidurį
pasitemk, muzika tikrai į šitą filmą, paskui galėsite peržiūrėti. Šaunuolės. Nikita, kaip tu jautiesi dabar? Neblogai. Aš kaip pamačiau jo iššūkį, irgi jaučiaus manau taip pat. Maša ir Lokys. Serija šoka visi. Tavo scena. Įkvėpk Lokio drąsos ir pasirodi, kaip gali geriausiai. Prašom į vidurį. Na, tikriausiai išgazino iš pradžių iššūkis, bet kaip matai, viskas įsisprendė geroje. Pasidalinkis scena, vyrukai, dar ir mane reikia priimti. Na taip, tikriausiai jau nusprendėte savo simpatiją, tai Emilį ženk drąsiai žingsnį į priekį ir balsuojame už Emilį. Emilė, pritari man, kad dega 8 švieselės? Gerai, teisingai suskaičiavom. 8 balsai. Šaunuolis. Ir išjunkime. Aha, šaunuoliai ekspertai. Ir už Nikitą. Devini balsai. Labai lygi kova, vyrukai. Iš tikrųjų, esate abu nuostabūs, abu charizmatiški. Ir linkiu jums ko geriausios sėkmės. Dar nesibaigė renginys, dar laukia intrigos. Ačiū jums, vaikinai. Ir štai paskutinioji nominacija žiūrovų numylėtiniai. Kadangi žiūrovai visus 3 vakarus labai atsakingai dirbo ir gyvertino, bilietų kitoje nugarėlėje rašė savo pačius mylimiausius ir labiausiai patikusius šokėjus, tai vieni mylimiausi žiūrovų šokėjai yra Vytas Jekšys ir Luka Gronskytė. Kviečiu juos į sceną. Taigi, žaviausiai mūsų mažieji du pipiriukai. Jums
filmas yra Džiaze tik merginos. Ar matote ekraną? Matote? Gerai, žiūrime į ekraną. Вы опять ведете. Простите. Nemirštanti klasika, 1959 metų filmas. Džiaze tik merginos, o šoka du vaikinai. Galbūt aš kažko nesupratau, bet manau tikrai paaiškins ir parodys šį šokį Luka ir Vytas. Prašau į sceną. Gėlytės trūksta, taip. Na ir drąsiau į vidurį iš šių gražių šviesų apsupti. Mėly ekspertai, kiek šiai gražiai porai atiduodate balų? Penkiolika balų. Ar teisingai suskaičiuoju? Teisingai, manau, tikrai šie gražus šokėjai. Ir taip visų numylėti, tų balų neskaičiuoja. Ačiū Jums, Vita ir Luka. Ačiū. Štai ir baigėsi šio vakaro intrigos. Nominacijos taip pat pasibaigė. Ir mes jau susumuosim balus ir būtinai vakare, šio vakaro tai yra pabaigoje, sužinosime visus nugalėtojus dar kartelį. Nors, manau, jau daugelis numanote, kas kuri nominaciją ir laimėjo. O dabar laukia dar vieni šokėjų pasirodymai, jie turi paruošę dar vieną savo programas ir pirmieji į sceną jau ruošiasi, tai Pijus Gudonis ir Ainė Jakubkaitė, jie atliks rumbą. Trying to fill that void.
Aplodismentai žaviesiams šokėjams. Ir aš manau, tų švieselių mums tikrai negaila ir galime jas dar kartelį uždegti šiems gražiems šokėjams. Plojimai, plojimai. Taip. Ir balsuojam, paskutinis pasirodymas čia kaip atsisveikinimas. Taip, bet tiesiog aš norėjau, kad visos švieselės vėl užsidegtų ir jie pamatytų visas degančias šios švieselės. Taip, jūs buvot vieni tokie ramiausių, bet aš manau, tvirtų žvingsnių keliavote per šį projektą ir jautėtės gana užtikrintai, ar ne? Taip, aš jums tokius kaip palinkėjimas norėčiau tiesiog, Pijau, tavo šypsena yra kerinti. Dar kartelį norime mes ją pamatyti. Štai Pijus šypsosi. Aine, o tau norėčiau palinkėti daugiau drąsos. Žinai, šokėjo sako, kartais jis atrodo kaip, pasikėlusios, bet jos nepasikėlusios, jos su karūna. Tad laikyk tą karūną aukštai, kad ji tikrai nenukristų, o jeigu truputį pasvyru, tiesiog pasitaisom ir einam toliau. Ačiū jums, šokėjai. Ačiū šokėjams, ačiū ir mūsų komandai. Tikrai noriu dar kartelį padėkoti tai Povilui Vireliūnui ir Kupiškėnų studijai už šį gražų bendradarbiavimą ir projektą, kurio metu mes turime tiesioginės transliacijas, su kuriomis aš sveikinausi su jumis žiūrovai tiesioginių eterio metu ir žinoma visais tais, kurie žiūrite įrašus. Taigi apdovanojimai keliauja Povilui. Padėkos raštas ir saldžios dovanėlės. Taip pat dėkojame ir dar bus daugiau tų padėkų, bet aš manau po truputį, po vieną, po kitą, kad visi jaustumėmės ypatingai gerai ir juk žinote, po kiekvieno didelio darbo norisi to apdovanojimo. Ir tas prisidėjimas tampa dar didesniu ir dar gražesniu, bet aš manau, dabar kviesime dar vieną porą į sceną parodyti savo geriausio šokio. Tai dabar į sceną jau pasiruošę yra Vitas Jekšys ir Luka Granskytė. Ir Luka, mūsų šypsenos, mūsų šio vakaro ir šio viso šokių ringo puošmenos. Ačiū Jūsų labai už Jūsų energiją, už Jūsų nepamirštamą džiaivą, už Jūsų vaikiškumą ir pasirinkimą muzikos. Jūs buvo tikrai labai įsimintina pora ir aš Jums linkiu šokti, žinokit, kuo geriausiai laimėti visus konkursus, nesvarbu, kaip baigsis šitas vakaras, bet aš Jums linkiu, kad Jūs žengtumėt dideliais žingsniais į priekį. Ačiū Jums, vaikai.
Ačiū noriu pasakyti ir Minai, mūsų ekspertų vadoviai, kuri kaip gražias baltas avėles gainiojo mūsų ekspertus, juos ėmė iš jų interviu, drąsino juos visais žodžiais ir žiūrovus prižiūrėjo, vaikus palaikyti, sakė. Tad ir Mina, tau, žiūrėk, už nugaros dovanos keliaujo paštu oro. Na ir žinoma, aš dar nuo savęs taip pat irgi labai dėkoju ir Minai, buvo labai malonu kartu vesti su tavimi renginį. Aš manau, kad tai tikrai ne paskutinis kartas. Ir dar prieš šių gražių žodžių aš noriu dar padėkoti ir mūsų dailininkai Ingridai Rudzinskiniai bei visą jų gražiai komandai, tai ir Algiui, ir Robertui, ir Laimai. Iš tikrųjų, visa ši graži scena yra jų rankų darbas ir kiekvieną renginį be jų pagalbos mes tikrai neišsiversime. Tai ačiū šiai gražiai mūsų kultūros centro darbuotojų komandai. Ir taip žinoma, plojimai jūsų. Ir dabar gražiausiam savo šokiai atkeliauja Benediktas Žiogas ir Ūla Aleksandravičiūtė. Benediktai ir Ūla, jūs buvot tos šypsenos, kurios tikrai ilgai įsimins mūsų atmintise. Ir ko aš jums, žinokit, noriu palinkėti, nepaisant, kaip pasibaigs šis projektas, Ūlai dar didesnės šypsenos. Žiūrėti drąsiai į publiką, papirkti jų širdis. O Benediktai, aš manau, tu žinok, taip viską gerai darai, tavo muzikos skonis labai geras. Labai tikiuosi susitikti kokiam vakarėlėje kartu. Gerai, priimsit ir mane senutę. Gerai, priimsite. Ir jūs būkite tos žvaigždės, kurias spindi pat ryškiausiai. Būkite ryškiausiai žvaigždės. Gerai, ačiū. Ačiū tariu ir mūsų garsistui Mindaugui. Didžiausiai aplodismentai keliauja ir jam bei dovanos saldžios. O pasirina, kaip nesibaigiantis laimės šulinys, tik iš kažkur traukiasi dovanos pačios ir tikriausiai nesibaigs niekada ir visam vakarui visiems tikrai užteks. Ir dabar į sceną kviečiu Giedrių Kareivą bei Urtę Baltakytę. Palaikykite juos. Come into mercy.
ragaujame drugelių medų ir kai svajonėmis užliejame akis, mes dykumas paverčiam vandenynais, kuriais išplaukiam į neatrastą šalį. Visiems linkiu gražių žodžių ir iš tikrųjų, ką aš linkiu kiekvienai porai, aš linkiu ir kiekvienam iš jūsų. Bet labai norėčiau išgirsti iš jūsų, kai ko jūs palinkėtumėt savo draugams, kurie yra jūsų kolektyve, galbūt ar gyvenime kaip sektųsi, ar su šokiais, ko norėtumėt palinkėti? Visko ko geriausio. Visko ko geriausio. Kad labai sektųsi šokiuose ir visada užiminėtų pirmas vietas. Na taip, visiems, kad būtų pirmos vietos. Ačiū Jums, ačiū. Ačiū noriu tarti ir mūsų Kupiškio kultūros centro administracijai visai už pagalbą, už gyvendinant šį projektą. Tikrai reikia visų pagalbos ir prie šio projekto dirba labai daug žmonių. Norime padėkoti ir mūsų dizaineriai Simonai Bačiuškieniai, taip pat didžiausi aplodismentai ir Simonai keliauja iš jūsų rankelių. Taip pat aplodismentai mūsų fotografijams, tai ir Karolinai Vaižmužytei, bei Gintarei Nacar. Sveikinimai ir jums didžiausia, ačiū. Ai, deja, apie fotografiją. Aš vis kalbu ir mane vis negražinu fotografuoja. Gintarė, dabar momentas man irgi. Aš plaukiu plojimą, kad man būtų linksmiau. Ačiū, liuks yra. Ir dabar į sceną noriu pakviesti Emilijų Beinorį ir Nikolę Lupikytę ir jų nuotaikingas džiaivas. To myself, this could be hell.
šeštadieninis vakaras ir aš visiems dėkoju. Galbūt turite ir jūs kam padėkoti. Realiai didžiausia padėka tai būtų treneriui ir žiūrovam, kad palaikė visą laiką. Tai o ką Nikolė turi pasakyti? Labai dėkoju savo tėvams, kad palaikė. Žinoma, plojimai. Šaunuoliai jūs, ačiū. Gražus, tiesiog padėkos vakaras. Dar ne viskas, dar ne visos poros pasirodė. Ir dabar noriu pakviesti Pijų Gudonį ir Urtę Aleksandravičiūtę. Vaikai, kas jums šiame projekte buvo sunkiausia? Sunkiausia gal buvo papirkti žiūrovus ir ekspertus, kurie balsavo už mūsų pasirodymus. Mhm. O Pijus? Visai nelengva buvo dar varėti susistatyti visas. Nu ir taip, Urtė, teisi. Pratingas vyrukas, moteris visada teisi. Tau apie jų aplamai buvo sudėtinga, nes tu turėjai ne dvi partnerės. Kaip manai, ar tau tai padėjo, kaip šokėjų, ar kaip tik apsunkino viską? Nu, manau, padėjo. Nežinau, gal. Nu, reikėjo daug dažniau treniruotis. Taip. Praktika yra pati geriausia mokytoja. Ačiū, jūs tikrai nuostabus. Ir vaikai iš tikrųjų, ką moka, tai moka geriausiai šokti. Na, o mano darbas yra kalbėti, tai aš ir kalbu. Dabar norėsiu į sceną pakviesti Haroldą Žalneriūną ir Kamilę Gerasimovaitę. Ir štai jų gražus šokis.
aš pačioje pradžioje šią porą praminiau paslaptingąją porą, nes iš tikrųjų iš jų ištraukti žodį buvo labai sunku, jie tokie paslaptingi užuomenomis tik tai kalbėjo. Kamilė ir Haroldai, ką jūs išsinešite iš šio projekto? Tai be abejo patirtį ir tiek, nežinau. O kaip žiūrovų simpatijos? Iš tikrųjų nelabai domėjausi, bet spėjau neblogai. Na taip, žinoma. Kuklumo netrūksta, bet kaip ir Mina teisingai pasakė, jog truputį reikia to jaudulio, ar ne, kad stemtis ir nepersistengti per daug. Aš jums, žinot, palinkėsiu tikrai to, žinot, kai būna dažnai sportininkai patampa gana šalti. Nors jie atrodo judesių jų šoka, išjaučia muziką, bet kartais jie atrodo šalti. Tai aš jums palinkėsiu būti atviriems, emocingiems ir kad iš jūsų žvilgsnio mes suprastumėme ir jūsų pirštų galiukus. Tad ačiū jums labai už šies gražus šokius, ačiū, kad buvote. Ir į sceną paskutinieji Nikita Zimin ir Viltė Jakubkaitė. Aistringoji mūsų pora. Širdis nepabėgite, žinokite. Jau kadangi paskutinis vakaras, aš noriu jumis atsidžiaugti visais atskirai po vieną. Nikita ir Viltė, jūs buvot labai artistiški, jausmingi. Ir toks klausimas jums, ko jūs palinkėsite savo į ateitį? Sėkmės ir pasiekti užsibrėžtų tikslų rezultatų. Judėti toliau ir nepasiduoti. Žinoma, šaunuoliai jūs tikrai. Ir gal darbūt, kadangi nors ir nėra jūsų choreografo Vitenio, galbūt norite perduoti jam linkėjimus. Manau, jūs tikrai peržiūrės šį įrašą ir galės pažiūrėti jūsų žodžius. Linkiu geros žvejybos. Na va, visos paslaptys atskleistos. Ačiū jums, šaunuoliai. Linkiu ir aš, Vitenė, tau geros žvejybos, tikimės sulaukti tos skanios žuvies ir čia Kupiškyje.
Dar kartelį norėčiau padėkoti visiems žiūrovams, tėveliams, kurie taip pat labai nirtingai ir atsakingai dirbo šiame projekte. Žinoma, kiekvienas iš jų labiausiai palaiko savo vaiką, už jį labiausiai serga ir nori, kad jisai laimėtų. Tai aš jums to ir linkiu. Na, žinoma, yra tik viena vieta, bet kaip matote, mūsų yra gausus apdovanojimų stalas, pakila ir tikrai visi vaikai liks apdovanoti ir nei vieno nenuskriausime. Liko sudėlioti paskutinius taškus. Nominacijos pats gražiausias šio renginio momentas. O tam momentui reikia truputį laiko. Tad jau manau merginos iš Grigiškio ugnės šokėjos jau yra pasiruošusios ir kviečiu jas į sceną. Aplodismentai, pasitikime svečius. Get messed up at the party. I make a scene and get upset. But when I wake up in the morning, you bring me breakfast in bed and act like there's nothing to forget. Maybe I should count my blessings that you're just that tight. So call me masochistic, but sometimes I want to. Every time I leave, you pull me closer. I hang up the phone, you call me back. Why don't you mess me around like you're supposed to? You're telling me cruel cause I'm just wanting you to react. Say jump, you just say how high. I think you might love me to death. The way you do me, boy, you're too nice. You gets me up when I wanna be losing my breath. Maybe I should count my blessings that you're just that tight. So call me masochistic, but sometimes I want to fight. Every time I leave, you pull me closer. I hang up the phone, you call me back. Why don't you mess me around like you're supposed to? You're telling me cool cause I'm just wanting you to react. Looking for a little confrontation. Now I know the nice guys turn me back. The less you do, the more it makes me crazy. Just wanted you to be there. Aplodismentai merginoms. Kaip jas žaviai atrodo mūsų scenoje. Aš manau, ar gerbama Ugnė šio kolektyvo vadovė galėtų mums jas paskolinti dažniau, nes tikrai prie mūsų scenografijos jas tinka idealiai. Aš džiaugiuosi, jog šis gražus renginys eina į pabaigą, nes dabar yra pati gražiausia dalis, tai apdovanojimai. Tad aš manau, jų vaikai yra pasiruošę paradui, tad kviečiu visas poras į sceną. Kviečiame į sceną ir Ugnės kolektyvo šokėjas. Muzika.
sceną noriu pakviesti ir Miną, ir Kupiškio kultūros centro direktorę Jolitą Janušonienę. Labas vakaras visiems. Įspūdingas renginys. Keturis gražius penktadienio vakarus turėjome galimybę alsuoti šokiu, stebėti šokį, išgyventi kartu su šiais jaunais žmonėmis ir džiaugtis. Šokis tai yra ir fizinė, ir protinė, ir socialinė veikla. Kiekvienas šokis tai kita istorija. Ir šiandien matėm daugybę istorijų. Ir aš stebėjausi šitais talentingais vaikais ir jaunimu, kurie pažiūrėję filmo ištraukas, galėjo atkartoti emociją per judesį. Galėjo išreikšti save, nes išmokti šokį ir parodyti ir ateiti į sceną yra viena, o gauti užduotį ir susikalbėti be žodžių su savo partneriu. Nėra taip lengva. Džiugu. Mes auginame talentingus Kupiškio krašto vaikus ir jaunimą. Labai džiaugiuosi, kad šiais metais šis projektas startavo. Labai gaila, kad neturėjome daug žiūrovo, bet aš suprantu, po šio tokio laikotarpio, kada visi turėjome išlaikyti atstumus, dar tiesiog neturime tiek drąsos kitas iki eiti, susitikti viešai ir bendrauti. Labai noriu palinkėti šitam projektui gyvuoti ir aš manau, ši komanda, kūrybinė komanda, nuo visų techninių sprendinių, nuo ir scenos papuošimų, režisūrinių sprendinių, vedimo ir vaikų mokymo, tai toks bendras gražus derinys, kuris gali būti pavyzdys ne vienam Lietuvos miestui. Ir mes džiaugiamės, turėdami pirmiausia tokį mokytoją profesionalą Vytenį, kuris veda vaikus į priekį ir uždega juos. Aš tuos vaikus pažįstu ir tikrai jie dalyvauja ne vienam kultūros centro renginy, bet kai pamačiau juos po būtent to laiko pandeminio, tai tikrai nustebau. Nuo profesionalai tikrai yra ko džiaugtis ir didžiuotis. Norisi padėkoti ir tėveliams. Tik jūsų dėka tokie šaunūs vaikai yra. Nes labai reikalingas ir jūsų palaikymas, ir jūsų įkvėpimas. Nes šis sportinis šokis reikalauja ir papildomos fizinės jėgos. Ir ne visada gal kartais noris tą daryti, bet su jūsų paskatinimu ir vaikų užsidegimu, ir kai jie dar turi galimybę susirungti ir parodyti ir atskleisti savo vidinius gebėjimus būtent taip staiga čia ir kurti scenoje, tai jau yra talentas. Tai ačiū visiems ir taip pat noriu padėkoti Irinai, kuri šio projekto autorė ir įkvėpėja ir sumanytoja. Tai galbūt ir pradėsiu aš tada ir tą pirmą tokią dovanėlę. Ir padėkai teiksiu Irinai, o paskui jau visi kiti apdovanojimai. Ačiū, Irina, jums. Ačiū. Na ką, o dabar apdovanojimai, nes jau mes laukiame visą vakarą, net keturis vakarus. Taigi, norime apdovanoti jauniausią porą. Benediktas Žiogas ir Ūla Aleksandravičiūtė. Mes norim apdovanoti ne šiaip savo. Šitą parytę Benediktas ir Ūla pati jauniausia pora čia. Pagal metukus, pagal dienukus, jūs pati jauniausia pora. Jūs žinote šitą? Ot, už šitą jūs kol kas gaunate. Aplodismentai! Thank you.
nuo mažiausių keliaujam prie vyresniųjų. Dabar norime apdovanoti mūsų šio renginio svečius, tai Ugnės mergaitės. Kviečiame jūs, merginas, jums dovanas. Nominacija žiūrovų numylėtiniai. Vytas Jekšys ir Luka Gronskytė. Sveiki. Už ką? Nominacija žiūrovų numylėtiniai. Žiūrovų numylėtiniai. Va. Jūs gaunate Kupiškio kultūros centro knygą. Nu, žiūrovų. Prisimenate praeitą vakarą, kiekvienas savo piršto antspaudų dėjo pliusą prie savo kolegos, tai yra prie kolektyvo narių. Ir susimavus šiuos baldus, daugiausia savo komplimentų nuo draugų gavo irgi Vytas Jekšys ir Luka Gronskytė. Geriausias aktorius, Misteris X. Štai, Irina, prašome, jums duosiu žodį, nes jūs tikrai smavote ir žinote. Nu, pagal balsavimą, viskas aišku, šitą dovaną gauna Nikita. Aplodismentai. Nominacija elegantiškiausia pora. Taurės atiteka ir medaliai Pijui Gudoniai ir Anė Jakubkaitė bei jo... Taip, jums abiems gražuoliai. Nominacija žaviausia pora. Prašau. Prašau. Turėjo būti Jokūbas Kraučiūnas ir Adrija Petkūnaitė, bet jų dėja nėra. Tai dabar žaviausia pora ir šioje nominacijoje buvo Emilijus Beinoras, Nikolė Lupeikytė, bei Pijus Gudonis ir Urtė Aleksandravičiūtė. Aplodismentai.
nominacija artistiškiausia pora. Geriausiai porai atitenka taurė, o antrąjį vietai medaliai. Tai Benediktas Žiogas ir Ula Aleksandravičiūtė be Giedrius. Giedrius Kareiva ir Urtė Baltakytė. Nominacija profesionaliausia pora. Geriausiai pora atitika taurė, antrąjį vietą į medalį ir kviečiu į priekį Nikita Zimin ir Viltė Jakubkaitė bei Haroldo Žolneriūną ir Kamilę Gerosamavaitę. Norėčiau tikrai perduoti žodį Irinai, šio viso projekto organizatoriai, sumanytojai, uždėti paskutinį gražiausią tašką. Okay. Aš labai patenkinta, kad nuo pirmą iki ketvirtą vakarą jūsų artistiškumas vis tabulėjo ir tabulėjo. Ir tikrai šiandien buvo tikri artistai. Bet pagrindinis prizas šiandien, pagal visus balus, per visas tris dienas, pagal nominaciją žiūrovų ir ekspertų sprendimą, gauna Vytas Jekšys, Luka Granskytė. Aplodismentai! Vaikai, dar ne viskas, dar ne visos dovanos. Вот дар, довано. Кейп и ржадеем. Погриндинес призас ира 300 евро. И рье киляу я пасьюз. Atsiprašau, mes iš karto padalinam šitus pinigus per pusę. Vienas vakelis tau. Vienas vakelis. Aplodismentai, tokia džiugi akimirka, štai renginio finalas. Aišku, liūdna, kada pasibaigė. Nu, kaip pasakyti, man šitas projektas kaip mano vaikas. Ir kada jis išeina iš namų, labai liūdna. Bet aš džiugu, kad visi vaikai pasirodė labai gerai, kad visiems patiko, tėveliam patiko, reiškia, gyvensim toliau. Ačiū jum. Amen.
Įgarsinu padėkos man, aš jų laukiu visą šį vakarą. Žiūrėjau. Labai patikusią porą, labai mūsų, kaip pasakyti, numylėtiniai. Haraldas ir Kamilė. Ir mes... Nugalėtojai turi prašokti. Savo paskutinį šokį. Džaiva. Pinigus galite man atiduoti kol kas. Aš palaikysiu. Ir prašau visus palaikyti šitą parytę. Muziką galima? Čia galite padėti. Muzika. Bravo! Bravo! Šokame visi, visi šokam, visi šokam, visi šokam, einam visi šokti, einam, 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 einam. Bravo visiems šokėjams. Bravo ekspertams. Ačiū visiems. Dėkojame visiems. Ačiū, kad buvote. Ir iki tų malonių susitikimų. Iki. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time.